Sveiki. Šiandien tema apie dažniausiai daromas klaidas su Facebook'o reklama. Jos yra ir tokios mini klaidos kai kurios, ir tokios mikro lygmenyje, ir bendrinės klaidos, kurios apima iš esmės visą Facebook reklamą, bet tos pačios klaidos yra vykdomos ir kitose reklamos platformose, su Google ir panašiai. Bet tai taip pat yra labai svarbu ir Facebook'o reklamoje. Taigi norėčiau pradėti nuo tokių mažesnių klaidų. Vėlgi, ar jas galima vadinti mažesnėmis, tai čia toks slidus reikalas. Bet keista, bet vis dar šiai dienai dauguma svetainių neturi įsirašę Facebook'o pikselio. Tai yra tas kodas, kuris tiesiog seka visus svetainių atliekamus veiksmus jūsų lankytojų ir pagal tuos veiksmus jūs galit leisti reklamą, matyti, kiek buvo pardavimų per Facebooką ir pagal tai kurti reklamas, atsižvelgiant į kokius veiksmus ta reklama orientuota. Tai jeigu, tarkim, jums reikia pardavimų, kurie vyktų svetainėje, jūs nustatote reklamą būtent ant pardavimų, kad Facebookas nukreiptų tą reklamą maksimaliai į tuos žmonės, kurie linkia pirkti iš jūsų svetainės. Be pikselio, iš esmės, apie nieką vyksta reklama. Nėra tikslo. Reiškia, visi Facebook algoritmui nėra užduoties, ką jam reikia padaryti. Jūs galėsite be pikselio padaryti taip, kad, tarkime, nukreipėte į svetainę srautą. Reiškia, Facebook'o užduotis bus sugeneruoti kuo daugiau srautą jūsų svetainę. Reiškia, rodyti reklamą tiems, kurie labiausiai linkę spaušinti jūsų reklamos. Ar tai bus tikslingiausia reklama? Tikrai dažniausiai ne, nes bus tiesiog tie, kurie spaudžia, bet nebūtinai tie, kurie perka. Todėl pikselis Facebook'o yra toks būtinas įrankis, kurį būtina turėti savo svetainėje. Ir dar tokio pikselio paprasta tokia nauda, funkcija, kad tarkime, jisai fiksuoja visus tos lankytojus, kurie atėjo jūsų svetainę. Ir jūs tiesiog jiems, tiems svetainės lankytojams, individualiai galite rodyti kažkokią konkrečią reklamą. Ir tai vadinamas remarketingas. Tai yra, tarkime, per mėnesį atėjo jūsų svetainė 1000 lankytojų, tai jūs tik jiems rodote kažkokią reklamą prie Facebook'ą. Tai yra labai tikslinė reklama. Be pikselio jūs to padaryti tiesiog negalėsite. Kita klaida yra per mažas reklamos biudžetas. Tai yra susieta ir su tuo, kad jūs per trumpai leidžiate Facebook'o reklamą. Algoritmui Facebook'o reikia suteikti pakankamai laiko ir biudžeto, kad jis galėtų pasiekti jūsų normą tikslą. Tai jeigu testuojate kažkokią kampaniją, tai paskirkite bent savaitę laiko, kad pamatytumėt, ar ją tęsti, ar ją stabdyti. Nes vėlgi, jeigu praėjo kelios dienos ir jūs sakot, nebuvo ten rezultato, pardavimų, lyco, tai nebūtinai yra galutinis sprendimas, kuris bus geras. Dažnai Facebook'ui reikia laiko. Kuo didesnį biudžetą jūs duosit, tuo jam mažiau laiko reikės. Bet jeigu vėlgi jūs duodate į dieną kelis eurus ir jūs tikitės, kad jisai už tuos kelis eurus atras tuos jūsų tikslinius žmonės, kurie atlieka tą veiksmą, kurio jūs tikitės, dažniausiai tai yra neadekvatu. Todėl skirkite biudžetą, bent jau 5 eurus į dieną skirkite tą savaitę laiko, kad matytumėte, kažkas vyksta ar ne. Vėlgi, tai priklauso nuo koks tai produktas ar kokia tai paslauga. Nes kuo brangesnis produktas, tuo tas dienos biudžetas turėtų būti didesnis, nes natūraliai ir ta auditorija bus mažesnė dažniausiai ir konkurencija bus didesnė. Tai toks tiesiog patarimas. Per anksti nenutraukite testavimo kampanijos ir skirkite bent jau 5 eurus į dieną, kad kažką pasiektumėt. Ir tik po to darykit išvadas. Ir visai šalia šitos problemos yra testavimo problema. Reikėtų testuoti ne tik vieną vizualą, ne tik vieną tekstą. Reikėtų testuoti kelis skirtingus variantus. Ir leisti Facebook'ui atrasti, kuris yra geresnis. Jeigu tai yra kažkoks maketas, parengti vieną maketą, vieną video, parengti 2 tekstus ir 2 antraštes ir testuokite skirtingus variantus. Nes vienas variantas labai apriboja, nes iš tikrųjų jūsų vienu variantu tikrai galite nepataikyti su ta žinute, kurią norite pasakyti savo auditorijai. Bet jūsų dviem žinutėm, skirtingom žinutėm, jūs jau
dvigubai didesnį šansą turit pataikyti ir parduoti. Todėl nebijokite testuoti, tai darykite, tai jums duos kaip verslo savininkui ar marketingistui tiesiog suvokimą, kas veikia, kas neveikia, į kur daugiau dėmesio kreipti ateities reklamos kampanijose. Ir tai bus jūsų bendras išprusimas, jūs žinos, tarkime, kad video arba ten toks ir toks maketas jums yra nereikalingas ir tiesiog atmetimo būdu jūs atsirinksit tai, kas jums geriausiai veikia ir generuoja rezultatus. Ir taip pat jūs suprasit daug lengviau, kaip pasiekti savo tikslinę auditoriją. Būtent kokia žinutė, koks turinys, koks reklamos tipas jūsų auditorija yra tinkamas. Ir tai yra auksinis dalykas verslui, kaip verslas žino tiksliai, ko reikia jo auditorijai, kaip ją pasiekti ir kaip parduoti. Tai jeigu jūs žino tokius dalykus, tai auksas yra deimantas, kurį tiesiog reikia išnaudoti. Sekanti problema yra iš tikrųjų didžiulė ir jinai yra globali ir sutinkama beveik kiekviename versle. Savo auditorijos nepažinimas. Tai ant tiek yra nuobodus darbas pažinti savo auditoriją, ant tiek reikalaujantis daug laiko ir pastangų, kad labai maža dalis tai iš tikrųjų padaro atsakingi ir kruopščiai. Bet tai yra, aš noriu labai esminį dalyką pasakyti, tai yra, man taip norėtų įsitikinti, kad kiekvienas verslas maksimaliai išnagrinėtų savo auditoriją. Kad taip įsigilintų į tuos žmonės, į tą juos bendrą kažkokį siejantį dalyką, kad galėtų sukurti labai labai tikslinę reklamos kampaniją. Tai yra esminis marketingo dalykas – auditorijos pažinimas. Jūs turit savo verslą ir tas verslas reikalingas tik labai tikslinė auditorijai. Ir jeigu jūs ją labai tiksliškai pažinsit, tai ta reklama bus 100 000 kartų efektyvesnė. Todėl ta klaida yra, kad reklama rodoma bendrinė visiems. Nėra nutaikyti šioj konkrečią problemą, kurią turi ta auditorija. Ir todėl ta reklama dažniausiai nepasiekia to rezultato. Negalit pykti ant to, nes iš tikrųjų tas auditorijos pažinimas, tai yra valandų valandos darbo analizuoti, kartais kalbėti telefonu su savo klientais, suprasti, kokios jų vidinės problemos, kokios abejonės, kokius mitus turi apie jūsų produktą ar paslaugą ir panašiai. Apie tą analizę aš esu parengęs mini PDF knygą, kurioje galėsite daugiau apie tai suprasti, kaip tai vyksta, kaip ten analizuoti auditoriją ir tiesiog padarykite tai. Nes žinokite, tai bus ta esmė sėkminga reklamos kampanijai. Tai yra turbūt tas 8%, į ką reikia susitelkti, kad jūsų reklama būtų sėkminga. O vat visi kiti dalykai yra tas 20%. Tai jeigu padarysit šitą darbą, tai žinokit, kad dauguma darbo reklamos kulme jau yra atlikta. Ir grįžtant prie šiek tiek tokios mikro klaidos, kuri daroma, pasirinkam tiesiog visai nereikšmingas tikslas reklamos kampanijai. Nes jeigu rimčiau šiek tiek dirbate su reklama, tai galite pasirinkti skirtingus tikslus. Tai gali būti konversijos, gali būti srautas, gali būti katalogo pardavimai, ir daug dar skirtingų dalykų, žinomumas, pamėgimas ir taip toliau. Pats elementariausias dalykas, ką naujokai su reklama daro, tai tiesiog paleidžia, tarkime, ant to vadinamo engagement, ant to susidomėjimo, kad postai ar reklama būtų tiesiog laikinama, komentuojama. Bet kai pažiūri rezultatus, tai tiesiog matai, kad okei, yra tų laikų, yra tų komentarų, bet dėl pardavimų ar naujų klientų nėra. Normalu, nes Facebook'ui uždavė tikslą atrasti žmonės, kuriems jūsų įrašas patiks. Bet neatrasti žmonės, kuriems jūsų įrašas parduos. Tai tokia ta mini problema. Tiesiog pasirinkat, kad laikintų jūsų puslapį ir ieškot naujų puslapio fanų. Okei, fanai kaip ir kokią naudą jie suteiks, nes ką jūs tais fanais padarysit? Nes realiai, jeigu kelsit kažkokį įrašą, 5% pamatys jūsų įrašą iš jūsų fanų. Tai ar to reikia, ar vertai tai investuoti? Dažniausiai ne. Todėl pasirinkite tikslą, kuris yra esminis jūsų versle. Ir dažniausiai tai bus konversija arba kontaktas, tai tas vadinamas lycas. Tai arba lycai, arba konversijos. Tada jūs ir pikselis turės duomenų,
kas iš tikrųjų tai jūsų auditorija yra, kuri perka, kuri generuojasi. Ir tuomet jūsų leidžiami pinigai į reklamą bus tikslingi, nukreipti tikslus, kurie reikalingi jūsų verslui augti ir plėstis. Kalbant dar apie auditorijos pasirinkimą, dažnai naudojami įvairūs pomėgiai. Jūs turite savo verslą, savo veiklą ir bandot atrasti tuos pomėgius, kurie susiję su ta jūsų veikla. Bet žinant, kad Lietuva yra apie 2 milijonai naudotojų Facebook'e, jūs jeigu naudojate kažkokius pomėgius toj auditorijai, tai dažniausiai tai bus tik tai peilis Facebook algoritmui. Nes nėra jau tiek daug erdvės Facebook'ui dirbti su Lietuvos rinka. Ir tie pomėgiai dažniausiai būna labai netikslas. Tiesiog, grubiai kalbant, dažniausiai nereikia naudoti jokių pomėgių savo Facebook'o reklamoje. Pasirinkti miestą, pasirinkti amžių, lytį ir per daug į pomėgius nesusitelti. Tik tai išimtinais atvejais tai naudinga daryti. Kitais atvejais dažniausiai tai tiesiog yra apribojamas algoritmo, trukdymas Facebook'ui pačiam atrinkti, kas tyria žmonės, nes tai tiesiog yra labai netikslu, kaip pasirinkti tuos pomėgius. Bet kaip ir minėjau, kartais to reikia. Būkite tikri, kad tikrai ne visada ir dažniausiai to net nereikia ir tai kenkia. O dabar šiek tiek dar tokia didesnė klaida, problema, kurią dažnai matau, pačios strategijos neturėjimas leidžiant Facebook'o reklamą. Nes tiesa ta, kad viena kampanija, jinai iš esmės yra labai silpna. Jinai kažko gero sugeneruoti nelabai ir galės. Reikalinga strategija. Ir tų strategijų yra tikrai įvairiausių. Apie vieną iš tokių efektyviausių mano praktikoje strategijų aprašiau toje pačioje knygoje. Tai yra 6 žingsnių strategija, kaip sukurti tokią reklamos kampaniją, kuri būtų efektyvi, kuri galėtų būti išmatuojama ir kuri iš tikrųjų generuotų tuos tikslinius klientus ar pardavimus jūsų versle. Kas yra strategija? Tai yra procesas, būtent kliento vedimo procesas nuo to, kad jis pamatė jūs, iki to, kad jūs jam pardavėt. Nes jeigu iškart bandysite parduoti, tikėtina tai nebus efektyvus būdas parduoti. Reikia klientą paruošti. Ir tas paruošimas, vedimas jo iki pardavimo yra vadinama Facebook'o strategija. Tai tokia yra paprasta kelių žingsnių strategija, kad jūs pamato, apie jūs galvoja ir iš jūsų perka. Tai see, think, do ir dar care, ketvirta funkcija, jeigu tai yra išnaudojamos lojalumas, papildomi pardavimai ir panašiai. Tokį procesą įeina ir pats remarketingas, kodėl jis reikalingas. Tai yra pakartotinė reklama, kuri tiesiog rodoma tą auditoriją, kuri jau yra susipažinusius jūsų verslo. Ir jūs piltuvėlio principu, tai reiškia, pradžiai plačią auditoriją rodot ir jis siaurėja, kol tampa visiškai ta auditorija, kuri pasiruošusi iš jūsų pirkti. Ir va tik tame etape jūs parduodate. Reiškia, duodate pasiūlymą, kad jie priimtų sprendimą pirkti pas jūs. Ir dar paskutinė tokia klaida, norėčiau paliesti, kad dažniausiai, gerai, negaliu pasakyti, kad dažniausiai, bet dažnai susitelkiama ne į kokybę, bet į kiekybę. Tai yra leidžiamas skirtingos reklamos, jų daug, leidžiami biudžetai, bet vėlgi, čia ne tame esmė, kiek jūs reklamų leisit, tikrai nuo to nebus nieko geriau. Esmė turėti konkretų tikslą, konkrečią strategiją ir susitelkti iš esmės į tą vieną kampaniją, kuri gali palaikyti jūsų verslą. Ir kai jūs atrasite tą vieną stiprią kampaniją, kuri veikia, pelninga yra, kurios atsipirkamumas aiškiai matomas, va tada galėsit sukurti antrą. Bet kai jūs neišbaigėt tas pirmosios, kai neįsigrindant to turinio, tos auditorijos, tos žinutės ir vis nerandat nieko tokio gero, tai tas blaškimas jis yra tiesiog švaistimas ir laiko ir pinigų. Yra ne vienas verslas mano portfelyje, kur viena reklamos kompanija palaiko visus pardavimus. Taip, ir nereikia daugiau nieko. Realiai, bet viena kompanija ir viskas, ko užtenka. Tai gali būti tam pačiame Google, tam pačiame Facebook'e ir okei. Verslas važiuoja, pardavimai vyksta, jo, tada vat, atsiranda papildoma apyvarta, testuoti, eksperimentuoti su kitom kompanijom. Ir mes drąsiai tai galima daryti, mes jaučiame saugus, nes turime papildomų biudžeto ir nereikia tiesiog blaškytis. Visas šitas klaidas iš tikrųjų yra apie
kelis dalykus apie strategiją, strategijos turėjimą ir auditorijos pažinimą. Tai jeigu pažinsit auditoriją, turėsit pagal tai strategiją, jūsų Facebook'o reklama bus aukšto lygio, o tai reiškia, atneš rezultatus, kurių reikia jūsų verslai. Tikiuosi, padės šie patarimai, šios įžvalgos ir ką, ačiū uždėmesi ir iki.